stovim prie Švento Jurgio bažnyčios. Ja visi žinom, ji labai neblogai matosi atvažiavus į Šiaulius, išėjus iš geležinkelio stoties. Ir visi pastebim, kad jinai yra baisiai rusiška, teisingai. Tai yra bizantiško stiliaus karinė cerkvė. Ir noriu pasakyti, kad apie 1908 metus Šiauliuose buvo pastatyta šita bizantiška šventykla, kuri tiesą sakant, beveik pravoslavams ir nebuvo panaudota. Žiūrint į Wikipediją ir kitus miestus, kurie vienai par kitaip susiję su Rusijos imperija, atkreipiau dėmesį, kad pagal tą patį tipinį projektą daugelyje Rusijos miestelių ir miestų buvo pastatytos tokie pat pastatėliai. Taip kad belieka man tik tai spėlioti, kad tai buvo galbūt gynybos ministerijos, nežinau kaip tais laikais galima pavadinti, vieną metu pravoslavinis užsakymas daugelyje miestų, kur reikalingas, kad garnizonas melstusi, tokių bažnytyčių poreikis. Šitą dalyką minėdamas noriu priminti, kad būdamas panevėžiečiu, panašią cerkvę taip pat mačiau senose atvirukose, kuri dabar smarkiai pakytus. Tai yra Klaipėdos gatvėje stovinti irgi bažnytytė, kuri taip pat išgyveno panašią istoriją, kaip kad ir Šiaulių Jurgio bažnyčia, tačiau pasikeitė savo architektūrą, kadangi tarpukario metais vyko kažkokie tai fasado remontai, po to tarybiniais laikais ten buvo parodų rūmai įkurti ir nebe taip akis bado. Tikrai, o čia pas mus Šiauliuose gavosi vėl savaip įdomus dalykas. Istorija jo labai kariška. Kiek žinau, šitoj teritorijoj buvo prieš pastatant kažkokių juridinių ginčių, kurie vienaip ar kitaip susiję su mūsų Venslauskų pavardė. Ir kurį laiką kažkokie teismai ir visi kiti sustumdė taip, kad legaliai toj vietoj buvo pastatyta šita Švento Jurgio cerkvė. Apie 1908 metus jinai buvo pašventinta. Ant kiek ilgai tarnavo vietos garnizonui, man sunku pasakyti. Tačiau pirmas pasaulinis karas rodo, kad jinai beveik nenukentėjo. Kada čia Šiauliai buvo beveik paversti taip pat griuvėsiais. Tačiau kaip keista, kad žiūrint per pirmą pasaulinį karą išleistas vokiečių atvirutes, aiškiai parodė, kad yra katalikų bažnyčia. Tačiau istorija jos yra gana tokia neaiškia. Kiek laiko prie bermontininkų, prie kitų visų čia besikeičiančių mūsų išvaduotojų ji gyveno ir kuo buvo, šiandien sunku pasakyti. Tačiau 1919 metais oficialiai ji buvo perduota Lietuvos kariuomeniai ir oficialiai buvo dar sykį pašventyta kaip katalikų bažnyčia ir tapo Švento Jurgiaus mūsų bažnyčia. Įpratom, ir dabar mūsų labai negazina ir ant, kaip sakyti, šitie lukovicai, šitie svogūno formos umbai esantys taip toliau, įpratom matyti Dievą širdimi, bet ne vizualiai. Nieko nepadarysi. Teko ir man daugelį gerų dalykų pajusti šitame pastate. Einam į vidų. Papasakosiu vieną dalyką, kurį senieji šiauliečiai prisimena, bet dažnai yra užmiršę. Kur vienai par kitaip yra susiję su šita Marijos statulėlė. 1976 metais, ar ne kovo 27 dieną vakare, staiga gaisrininkai gauna komandą dega bažnyčia Švento Jurgio. Mašinos suvažiuoja. O šitie gaisrininkai, ateistai. Atsiprašau už tokį negerą žodį. Negesina. Jei užgesina, tai žmonės sako, davai ten žiūrėkit, sudegs varpai. Tai tie sako, tai ištirps, mes nelabai norim. Ir matosi ideologiniai snukiai, kurie teisingai galvoja, kad su ateizmu galima nugalėti bet kokią religiją. Ir vėl prasideda kiti žaidimai, o čia gaisras, stogas irgi jau kaip ir liepsnoja, tuoj pat įkris į vidų ir tuometinis kunigas Jonas Jokubonis, atrodo,
išsigandęs sako, nieko nebegaliu padaryti, Marija gelbėkis pati. O būtent toj vietoj, kur aš esu. Ir gaunasi, aš vėl šneku kaip folkloro rinkikas. Pradeda vykti savaiminis žmonių, veiksmas, kiek jau galima, gesinimas. Tačiau ugnis, kuri čia nukryto, kur čia pradėjo degti kai kurie dalykai, neliečia ne tik šitos statulėlės, bet nepalietė netgi drapiruočių ir šalia esančių šitų, kito viso inventoriaus. Ir keista, kada baigėsi šitas visas gaisras, šita statulėlė tapo savotiška miesto įžymybė. Ir dabar kiekvieną kartą, kada prieini žmogus ir ar persižegnoji, tai nereikia užmiršti, kad mes turim vėl labai įdomų akcentą, kuris vienaip ar kitaip tiesiogiai susijęs su tais procesais, apie kuriuos mes dažnai net nepagalvojam. Tarp kitko, man būnant miesto vyriausio dailininku tais pačiais metais, buvo atneštas varpas gero kibiro dydžio. Kurį laikais pusę metų pas mane buvo kabinete paliktas, kol paskui buvo rekonstruojamas, jeigu neklystų, ne Kražių, o Tytuvėnų ansamblis. Ir atėjo tie žmonės, paprašė, kad jeigu neturiu kur dėti vėliau, duok mūsų ansamblį, šitam Tytuvėnų ansambliui. Tai taip, kad vienas iš tų varpų išgelbėtų iškeliavo iš Šiaulių. Grindis filmavom neatsitiktinai. Noriu pasakyti, kad Šiauliai visą laiką buvom pramonės miestas. Ir noriu pasakyti, kad šitos grindys yra gražios. Pasižiūrėkit, kiek ornamento tikos, kiek įvairiausių spalvų persilietimų. Ir visa tai buvo pagaminta Aleksandrijos dirbtuvėse. Ir noriu pasakyti, kad tas išklojimas yra ne tik Švento Jurgio bažnyčios arba tos karinės bažnyčios dekoras. Tai buvo savotiška reklama, kuri vienaip ar kitaip Aleksandrijos šitą prekę, tą klojimą, tais tom plytelėm, po visą Rusijos imperiją paleido. Štai jau ir tada veikdavo gerai ir lobistika, šneku 21 amžiaus supratimu, ir kokybiškumas, kiek metų žmonės jau trypsi kojomis, o jos dar tebėra naujos. Nors joms jau daugiau kaip 100 metų. Įdomu, mes pramonės miestas, oho.